ką, važiuojam pro Albufeira dviejinkinio kraštą. Čia užtvanka, giga užtvanka. Ups. Reik sustot, pažiūrėt giga užtvanką. Va tokia va užtvankėlė. Ir visas didžiulis telkinys yra dėl užtvankos. Va toks šliuziuks. Čia žmonės nėra paranojiški, leidžia prieiti arti, pasidžiaugti hidrotechniniu statiniu. Gerai, kad paukštukai drono nesugalvojo pačiupinti. Kartais jie mėgsta pult dronus. Bet čia va tos visus atidarius būtų nemažai vandenuko. Ten net žiūronai yra. Į miestą gali pažiūrėti, ko gero. Ana. Aš negaliu pasiekti, čia nevareminė žuvytė, čia ryl tokia plaukėja.
O ten pažiūrėkit gyvos žaliapjovės. Jauna žolė hidroelektrinė. Kai ramiai, elegantiškai Į pasiėmė. patį momentą praskipino. Kramto galvoja, kas čia per skonis. Koks skanėstas. Bet toks lėtas, toks ramus. Turi dadį. Nebloga čia tokia čiuožykla. Nu, konjus. Žiūrėkit, 62 km iki Barankų. Bet Barankos tikriausiai jau Ispanijai, nes Ispanijos siena čia labai jau arti. Gerai atsiskleidžia kiekis. Jau važiuojam daugiau kaip 20 km ir visur alyvmedžiai. Minos de São Domingos. Einam apeisim, pažiūrėsim, ką čia likę iš tų griuvėsių pastatų. Lyg ir pirito kasykla bus didelė. Tai šitoj kasykloje ir jų komplekse kasdavo piritą, varį, auksą ir sidabrą. Ten dar turėtų būti kažkur tai baseinas pačios kasyklos, tai važiuosim ten pažiūrėti. Kad nelystumėt, stikliukai apsauga, tokia skylutė. Objektėlis po objektėlį, kaip didžiulė krosnis kažkokia. Atrodo kaip didelis pečius. Niekur įlįst negalima pažiūrėti. O, portugališkas šliopans. Čia buvo pagrindinė elektrinė tiksliau. Atrodė va šitaip. Čia reikėjo daug elektros. Bet tai kai objektėlis, kokios spalvos. Neįmanoma perteikti visų netgi. Milijonas atspalvių. Ir leidžiama pasivaikščioti po atvirojo tipo buvusią kasyklą. Čia gilin, tai ko gero dar keliasdešimtis metrų eina. Sienų raudonumas. Greičiausiai dėl geležies rudos. Kažkas ir urvelį išsikasė kažkur tai. Bandė iškast. Auksą ieškotai. Gan nemenkai išrūsta. Tai šiek tiek faktų iš istorijos. Ši zona buvo kasama jau romėnų apie 400 metų. Po to 1854 metais buvo jau atnaujinta kaip po šiuolaikinė arba jau modernesnė kasyba. Ir buvo pastatytas ir geležinkelis, kuris jungia Pomarau uostą per Guadianos upę. Ir 1966 metais uždaryta dėl ekonominių ir aplinkosauginių topikų. Tai vat šita atvira duobė yra apie 120 metrų gylio ir 2 km perimetras. Vanduo yra rūgštinis, pH apie 2,5. Ir aišku, šitas kasyba būtent ir užteršia požeminis vandenis.
šitas objektėlis tai 10 iš 10. Mums tokia bet kiek patinka. Koks ten objektėlis, viskas kiek balta. Balta, kur dairai. Ten jau ko gero Ispanija. Nes atvažiavom jau praktiškai į piečiausią Portugalijos tašką esantį prie Ispanijos sienos. Eisim pažiūrėti, kaip čia atrodo vandenynas. Kaip sakoma, niekada negali atsigėrėti ugnies vaizdu ir vandens vaizdu. Tvirtovė ant kalno. Castro Marim. Žiūrėsim į Prają Santonijo. Gal šitas tvirtovės nepanašu, kad ramus laikai buvo seniau šičia. Kažkoks Trojos arklys. Visi tik grėlina, čilina. Savaitgaliauja. Į kapinės nieks nevažiuoja, nors lapkričio nematom daug. Nors kapinių nematėm iš tikrųjų. Dabar šiandien. Flamingų gal pamatysim. Va. Mėgsta jie čia ganytis. Druskos džiovinimo klodose. Ten buvo druskytės, panašu, kalnai yra sukasti. Jums nesimatys, bet po kairę, o gal ir matys, nesimatys ko gero. Nu, galima ir taip važiuoti paplūdimiu. Legaliai, leidžiama. Tik kemperiams, autobusams. Nameliams ant rato. O mes, kadangi su lengvikėm, mums galima. Ir čia jau iš šunų labiau į kačių gyvenvietės maitinamos katės. Nu ir ką, važiuojam iki galo, po to važiuosim čionais gal. Žiūrim, kaip čia kas. Į piečiausią Portugalijos pietrytinį tašką nuvažiuosim. Ten tarifa, ne? Ten jau yra ne tarifa, ten yra Ispanija. Keliuką galėtų paremontuot, daugiau važiuojančių būtų. Specialiai net remontuoja, kad nevažiuotų daug mašinų čia. Kam čia to gulinčio bereik, kad taip čia vos pavažiuoti eina. Čia vamiškai. Žmona pasakytų, koks keliuks, toks į vedosniks. Tai jau. Tikrai taip pasakyčiau. O bet vis tiek, kai gali praktiškai į vandenynas nuvažiuoti su mašina, tai įdomesnis variantas. Labai jau taupo mums laiką, nereikia čia dabar beveik kilometrą eiti iki piečiausio taško, pirmyn atgal. Vis tiek pusvalandį prarasiu, o čia galiu dabar privažiuoti. Nu va, toliau jau negalės važiuoti, tai eisim pažiūrėti, kaip tas riboženklis ten atrodo. Smėliuką patikrinsim. Šilta, 23 laipsniai, dabar 2:30 pas mus. Po truputį artėjam prie piečiausio taško. Tokiais va akmenukais. Gerai, kad šiandien bangavimas nedidelis. O tai kitaip tai sausas nenueitum iki ten. Nu va. Jau prie švyturio. Nu tai va, piečiau nelabai ir bėra kur. Nu, apart į vandenį. Ten turim Ispaniją. Šita upė yra siena. Ten ko gero žymeklis valstybių. Žymeklis. O ten va dar Portugalijos visa pakrantė, kurios neištyrinėjom dar ir važiuosim palei pakrantę iki vakariausio, piečiausio žemyninės dalies taško. Ką matom, krabiukų, šiek tiek mažiukų, nu greitukai, kur slepiatės.
Nebijokite. Aš girdžiu, kaip jie vaikšto. Nu, dički, parodyk savo žnyplės. Tokio dydžio medūza. Tokias irgi valgo čia. Negyva. Mini raja. Ar kaip ten manta? Ne, manta. Tai apačia. Buvo. Jo, čia va tai dantis jos atsidžiuoja. Kai medūzos dydis. Nu ką, limpa mums šitas paplūdimys, visai nieko. Nu kun, judam pro Tavirą link faro ir tada bus mūsų sustojimas viešbutėlį. Šį kartą 2 naktim stosim, nes nuo viešbutėlio netoli bus hiking trailas. Nu ką, bičiuliai, atvykom į savo kambariuką 2 naktim. Kambariukų sunku pavadinti, 60 kvadratų vis dėlto. Tokia va vonia. Miegamasis su darbo stalu. Ten dar terasėlė ko gero yra. Buvo tokia terasėlė. Vaizdas į miestelį visą viešbutą. Tada bendra patalpa. Židinukas. Telkiukas. Dar vienas balkonas. Bendra erdvė, kaip sakiau, stalas. Išlankstoma lova. Čia boilerinė šluotinė, privati virtuvė, šaldytuvas, dujinė, plovyklė. Šitas variantas kaip jums. Vienas gultas, po atviru dangum, į žvaigždes pažiūrėti. Ir dar vienas balkonėlis su vaizdu į mašiną. Tai va toks apartamentas, 2 naktim 119 eurų.